Gegužės 30, 31, birželio 1 dienomis vabalų sezono atidarymas. Susitinkame gegužės 30 dieną nuo 14 valandos Kernavės šventinėje stovykloje. Renginio pradžia gegužės 31 dieną nuo 8 valandos 30 minučių Vilniuje prie kino teatro Coca-Cola Plaza. Pagrindinis renginio rėmėjas Vilniaus Volkswagen centras. Informacinis rėmėjas Alytaus regioninė televizija. Rėmėjai. Renginio organizatorius Lietuvos vabalų klubas.